Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Marijampolės policijos vadovai pagerbė pilietiškai pasielgusias dvi paauglės. Laikinoji merė Jono Totoraičio progimnazijos direktoriai pasiūlė nutraukti darbo sutartį. Norint žvejoti, reikalingas leidimas. Marijampolės policijos vadovai padėkojo dviem moksleivėms, radusioms ir gražinusioms savininkui beveik 2,5 tūkstančio eurų ir dokumentus. Apmaudu tik, kad pats pinigų savininkas sąžininkoms mergaitėms nepadėkojo. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Mindaugas Baršys ir jo pavaduotojas Alfredas Bartkus už sąžiningą poelgį pagerbė dvi Marijonų gimnazijos moksleives, pagelbėjusias pinigus ir dokumentus pametusiam marijampoliečiui. Septintokims Augustai Kavaliauskaitė ir Kutrynai Brusokaitai buvo įteiktos angelo skulptūrėlės, o jų tėvams padėkos už pilietišką dukrų auklėjimą. Tai tobulai tiesiog tiek iš mergaičių pusės, ypatingai tai, kai jos pasakė, kad tai natūralu, nu aišku, radom ir gražinom, tai ar tikrai visiems žmonėms taip yra natūralu, sakau, jeigu būtų tai visiems taip natūralu, tai Lietuvoje būtų žymiai geriau gyventi. Ar dažni tokie atvejai jūsų karjeroje? Būna, bet tikrai nėra jie dažni. Tikrai norėtųsi, kad būtų dažniau. Prieš porą savaičių paauglės eidamos gatve pro kultūros centrą pamatė pamestą piniginę. Joje buvo 2450 eurų asmens dokumentai, vairuotojo pažymėjimas, banko mokėjimo kortelės. Mes su drauge Auguste ėjome į skautus ir pamatė mašiną važiuojančią, ant kurios stogo buvo piniginė ir kažkokie dokumentai. Ir tą mašiną nuvažiavo dokumentai su pinigine, nukrito nuo stogo, mes juos paėmėm. Atsidarėm, pažiūrėjom, ar nėra kažkokio numerio ar kažko užrašyta ant dokumentų. Neradom ir nunešim į policiją. Daug, bet manau, kad juokavo tokio. Bet sakė, kad reikėjo pasilikti, taip? Sakė. Ir kiti galbūt net pasvajojo, ką už tuos pinigus būtų patys įsigyję. Pasvajojo, tikrai manau. Ar tau tokia svajonė buvo? Buvo, bet nežinau, ar ten galima pagalvoti, kad buvo kaip svajonė tokia, laikina tik tai. O kur tu būtum išleidus tos pinigus? Ant kelionės su Kutryna. Kokia buvo pirma mintis radus tą pinigą? Tai, kad reikia nunešti į policiją, kad, tokia ir buvo mintis, kad negalima imti svetimų daiktų. Mergaitės prisipažino, kad papasakojus apie įvykį draugams, ne visi suprato šį jų žingsnį. Mamos didžiuojasi dukrų poelgiu, tačiau jo nesureikšmina. Aš labai didžiuojasi tiek Augustė, tiek jos draugė Kotryna, šaunuolis. Aš net neįsivaizduoju, kad kitaip jos būtų pasielgę mergaitės. Net man tokia mintis nekilo, kad kažkaip kitaip galėtų pasielgti. Jos taip pasielgė kaip pilietiškai, taip elgėsi, kaip kiekvienas norėtų, kad su juo taip elgtųsi. Beje, marijampolietis, kurio pinigus ir dokumentus surado mergaitės, joms net nepadėkojo. Aišku, nemalonu, kad tas vyras nepadėkojo, bet yra kaip yra. Reaguodama į susikloščiusią padėtį Jono Totoraičio progimnazijoje ir įvertinusi specialistų išvadas, laikinoji Marijampolės savivaldybės merė Irena Lunskienė Jono Totoraičio progimnazijos direktoriai Renatai Zdaniai pasiūlė nutraukti darbo sutartį šalių susitarimu. Kai praneša savivaldybės administracija, progimnazijos direktoriai sutiko su pasiūlymu, kadangi mano, jog šiuo metu tai geriausias sprendimas, norint, kad progimnazija, jos ugdytiniai pedagogai ir visa bendruomenė nenukentėtų. Direktoriai apgailestauja, kad jos ryštas, reiklumas ir noras pakelti progimnaziją į patį aukščiausią lygmenį tarp kitų Lietuvos ugdymo įstaigų atvedė iki šiandienos situacijos. Zdanė vilės ir linki, kad naujasis įstaigos vadovas testų darbus ir įgyvendintų jo pradėtus išskirtinius projektus, o progimnazija ir toliau išliktų viena patraukliausių įstaigų Marijampolėje.
Kalvarijos savivaldybės senosios Radiškės kaime nestojo Kalvarijos policijos komisariato patrulių stabdomas lengvasis automobilis Mercedes Benz. Vėliau mašina buvo rasta Kalvarijos savivaldybės Miklausės kaime. Vakar Vokietijoje buvo paskelbta šio automobilio paieška. Marijampolėje Stoties gatvėje vairuotojas siekdamas išvengti administracinės atsakomybės už kelių eismo taisyklių pažeidimą, rankomis naudojosi mobiliojo ryšio priemonę, Marijampolės policijos patruliams davė 50 eurų kyšį. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Organizatoriai kviečia burti komandą ir dalyvauti Basketball Go turnyruose. Jie vyks Liepos 2 dieną Liudvinavo Kazio Borutos gimnazijos lauko aikštelėje, Liepos 9 dieną Skaiščiūnų mokyklos lauko aikštelėje, o Liepos 16 Sasnavos pagrindinės mokyklos lauko aikštelėje. Varžybų pradžia 12 valandą. Komandos bus formuojamos pagal dalyvių amžių – iki 18 metų ir nuo 18 metų. Štai tokių įdomesnių formų braškių savo darže aptiko Marijampolietė Lina. Daug metų braškes auginanti moteris teigė, jog pirmą kartą savo darže užaugino netradicinių formų uogų. Jeigu jūsų užauginto sodo arba daržo gėrybės originalios ir manote įdomios ne tik jums, pasidalinkite su Marijampolės televizijos žiūrovais. Mūsų telefonai 50615 arba 86994011. Žvejyba vieniems mėgiamas užsiėmimas, laisvalaikio pramoga, o kai kam ir pragyvenimo šaltinis. Tačiau norint žvejoti, būtina žinoti, kad meškerę užmesti galima ne bet kur. Marijampolės regiono aplinkos apsaugos departamento inspektoriams, kontroliuojantiems ar tvenkiniuose, upėse ir upeliuose žvejojimą laikantis atitinkamų reikalavimų ir taisyklių, tenka nuolat aptikti nelegaliai tuo užsiimančių asmenų. Nors situacija pastaruoju metu gerėja, bet vis dar pasitaiko žvejų nežinančių ar nepaisančių to, kad norint žvejoti ne savo privačiame tvenkinyje, reikia atitinkamų leidimų. Visiems vandens telkiniams esantiems Marijampolės apskrityje reikia žvejų leidimo. Ir labai mažai iš tikrųjų yra neišnuomotų vandens telkinių, kuriems yra reikalingi kiti leidimai. O kurie yra išnuomoti vandens telkiniai, jiems yra reikalingas jau atskiras nuomininko leidimas žvejoti tame vandens telkinyje. Reikia leidimus pirkti dėl to, kad nuomininkai, kurie nuomoja tą vandens telkinį, atlikinėja įžuvinimo darbus, gausina žuvies kiekį, taip pat atlikinėja ichtiologinius tyrimus, tai yra žuvies gausos nustatymas. Ir šie tyrimai taip pat kainuoja nemažai lėšų išeina, dėl to reikia tų pinigų surinkti. Kur įsigyti leidimų žvejybą ir kiek tai kainuoja, visą informaciją galima sužinoti Marijampolės regiono aplinkos apsaugos departamente arba rasti internetinėje svetainėje alis.lt. Taip pat čia galima sužinoti, ar vandens telkinys priklauso valstybei ar nuomininkui. Svetainėje yra pateikti ir vandens telkinių nuomininkų rekvizitai, tad be problemų žvejo leidimą galima įsigyti internetu. Respublikinis leidimas žvejoti neišnuomotose vandens telkiniuose metams kainuoja 14 eurų, tačiau leidimus galima įsigyti ir trumpesniam laikui. Apie tai, kokia yra vandens telkinio priklausomybė, turėtų būti nurodoma ir prie jų esančiose informacinėse lentelėse. Prie kiekvieno vandens telkinio, jeigu yra išnuomotas vandens telkinys, turi būti, privalo būti, lentelį, informacinį lentelį, kur yra nurodytas nuomininkas, telefono numeris ir susisiekus su juo galima įsigyti leidimą. Ar daug sutinkat pažeidėjų? Pažeidėjų, kad būtų be leidimo, tai iš tikrųjų yra labai mažai. Dauguma būna įsigyję tuos leidimus, bet pasitaiko, kad būna leidimas, bet netinkantis tam vandens telkiniui, kuriame žvejas žvejoja. Ar yra kažkokios baudos, ar tik tai įspėjimai? Pirmą kartą žvejui yra skiriamas, jeigu neturi jokios administracinės nuobaudos, tai yra skiriamas įspėjimas, antrą kartą taikoma jau piniginė bauda. Leidimų žvejoti neprivačiuose vandens telkiniuose nereikalaujama iš pensijinio amžiaus žmonių, tačiau jie turi su savimi žvejyboje turėti pensininko pažymėjimą.
Ar dažnai mėgstat pameškeriuoti? Ai, dažnai, kaip pensininkas, neturiu ką veikti daugiau, tai žvejoju, pažvejoju retkarčiais. O kokius telkinius dažniausiai renkatės? Aš tik čia žvejoju užtankui, ten toliau biskai. Kitur nevažiuoju beveik niekur. Šilumai daug žuvies yra, bet papuola ir lynų gerų tokių pagaunį, įvairio žuvies yra. O tų konkurentų žvejų sulaukia čia, matot, kad, va, tarkim, nelegalių tų žvejų, nes matau, kad jūs tai išmanot, kas ten gali. Ne, ne, čia dabar jau niekas bijos rizikuoti, visi bijos jau, nu, tokiu, net aš čia nesutikęs, kad būtų nelegalus kažkokie žvejai. Tačiau inspektoriai būtent prie šio Marijampolės tvenkinio yra ne kartą sučiupę nelegaliai be leidimų žvejojančius asmenis. Dažniausiai jie būna ne vietiniai, o atvykę iš kitur. Marijampolėje vyksta jau ketvirtas meno simpoziumas Malony Marijampolė Londonas New Yorkas idėjų migracija. Pasaulinio garso menininkas Ray Bartkus kartu su dailininkėmis iš New Yorko kuria piešinius ant Marijampolės pastatų sienų. Projekto sumanytojas dailininkas Ray Bartkus pačiame Marijampolės centre baigė kurti dar vieną įspūdingą piešinį. Jame galima aptikti anksčiau vykusių Malony istorijos detalių ir kitų paslėptų idėjų. Mano šiuo atveju darbas yra skirtas porai labai žymių žmonių, kurie atėjo iš šito krašto, tai yra Leonardas Cohenas ir Bob Dylanas. Tai aš darau tokią kompoziciją. Dar konkrečiai tos dvi, šitas Cohenas nepabaigtas yra. Aš tikiuosi, kad nelabai lis ir aš galėsiu pabaigti. Šalia poezijos parko ant Marijonų gimnazijos sporto salės sienos gimsta įspūdingo dydžio neįlinis piešinys, kurį kuria Ieva Martinaitytė Mediodija. New York'e gyvenanti lietuvių kilmės menininkė, kuria darba ekologijos tema. Kadangi aš daug galvoju paskutiniu metu savo kūryboje apie ekologiją, apie gamtas, suryšiu su gamta, bet tuo pačiu, kas vyksta mūsų gyvenime, ta visa technologija, kas ten per ryšys tarp tos technologijos ir gamtos. Kaip menininkas aš visada pirmenybę duodu procesui ir kas iš to proceso išeina ir man labai įdomu yra dirbti su medžiagom ir piešiniu savaime jau. Ir ta tematika išauga bedirbant, bet tai yra, nėra didelis aiškus toksai tiesmukiškas pasakymas tas darbas. Čia su pamąstymu yra. Kurti piešinį dailininkai padeda savanoriai. Iš tiesų nauja patirtis, nes tikrai didelis plotas, niekad netekė dirbti tokiam didžiuliame formate. Pati esu šiai baigus tapybos studijas, tai čia labai gera praktika pasitobulinti, sužinoti daugiau. Iš tiesų tai labai gražiai miestas puošiasi, miestas atsinaujina, miestas yra šiuolaikiškas ir manau daug patrauklesnis jaunimui, nes ir pats jaunimas gali prisidėti prie šio projekto ir manau, kad kiekvienam malonu eiti ir draugui papasakoti, kad aš prisidėjau gražinant miestą, tai ir patirtis gera, ir nauji draugai, nauji įspūdžiai. Labai smagu ir ta mintis, kad pavyzdžiui, va vaikščiai parke ir galėsiu pasakyti, kad va, aš čia prisidėjau prie tų darbų, aš čia piešiau, tai labai smagu iš tikrųjų, kad prisidėti prie tos Marijampolės gražėjimo ir prie visos tos gražios akcijos. Aš kaip tokia nesu, kur labai gražiai moka piešti, tai man čia tikrai yra kas veikti, iš tikrųjų, nes čia ir visi matot, nėra taip lengva. Ir kai dar labai dėlį sieną, tai yra aukštai reikia lipti, irgi biškai taip baisu būna, bet susitvarko. Kiekviena tokia iniciatyva duoda ir savo tokią teigiamą emociją. Ir einant pro šitą parką, einant pro mūsų gimnaziją, manau, pradžiugins ne vieną žmogų. Tas piešinys, kuris bus nutapytas ant šitos sienos. Dar vienas piešinys kuriamas prie įėjimo į kačių kiemelį. Visi dailininkai turi visišką laisvę kurti. Ir aš manau, kad visada įdomiausios idėjos ateina būtent ir todėl kviečiam vis kiekvieną kartą vis kitus menininkus, kad jie galėtų pateikti kažką netikėto, įdomaus Marijampolėj.
todėl temų, kaip sakyti, nes aš niekad negalvoju. Ir šiuo atveju, šiais metais skirtumas yra galbūt toks, kad tarp dailininkų parinkimo, kaip aš rinkau juos, tai yra tai, kad aš pastebėjau, kad labai daug vyrų dalyvauja mūsų tose simpoziumuose, tai aš šį kartą pakviečiau dvi merginas. Per trejus meno simpozimo malonį metus menininkai iš Jungtinių Amerikos valstijų ir Didžiosios Britanijos sukūrė 10 įvairių meno kūrinių Marijampolės miesto viešosios erdvėse. Projektą ketinama tęsti ir kitais metais, kai Marijampolė taps Lietuvos kultūros sostinė. Kitais metais bus mums malonės jubiliejinis projektas, 5 metai, tai turim didesnių ambicijų padaryti dar didesnį, dar pakviesti daugiau žmonių, tapyti 5 sienas vietoj 3, kaip paprastai būna, tęsti apšvietimo projektą, kuris labai, man atrodo, yra sėkmingas ir pakeičia labai miesto aikštę, kviečia ją užeiti žmonės. Ir bandom ir darysim būtinai forumus, diskusijas, kurios dabar buvo kiek apmirusios. Aš vėl visų pirma turiu pasakyti komplimentą marijampoliečiam, kad iš tikrųjų beveik visi darbai atrodo kaip tik vakar nutapyti, nes bet kuriam turbūt kitam mieste, nežinau, New York'e ar Londone, kas nors būtinai ką nors užpieštų arba kažką padarytų, kažkokio būtų vandalizmo aktai. Tai čia rodo didelę miestiečių kultūrą. Prie manęs dažnai, vat, kai dirbu, prieina žmonės, kurie kaip sakyti, sako, kaip jie džiaugiasi, kad mes vėl tą darom, tai man atrodo, tas yra didžiausias įvertinimas. Projekto rezultatai bus aptarti rytoj viešbutyje Merkur vyksiančiame forume Mes, miestas, menas. Marijampolės ryto pagrindinėje mokykloje šią vasarą surengta pirmoji robotikos akademijos vasaros stovykla. Kiekvieną savaitę čia stovyklauja būrys vaikų, susirinkę iš viso Marijampolės regiono. Jau trečią savaitę ryto pagrindinėje mokykloje vyksta robotikos akademijos vasaros stovykla, kurioje įdomiai, linksmai ir turiningai savo atostogas turi galimybę leisti 8-12 metų vaikai. Sužinoję apie šią vasaros stovyklą, į ją sugužėjo jaunimas ne tik iš Marijampolės, bet ir iš Vilkaviškio, Kazlų Rūdos, Kalvarijos, net Vilniaus. Savaitės pradžioje stovykloje numatoma 30 temų, iš kurių vaikai patys renkasi, kurios juos labiausiai domina. Šiandien stovykloje vyko piratų diena, tad vaikai buvo linksmai nusimarginę veidus bei rankas, susigalvoja piratiškus vardus ir draugė su vadovais Juozu Miliumi bei Sigitu Kireiliu kūrė bei dalyvavo piratiškose pramogose. Tačiau čia vyksta ir užsiėmimai, kurių metu vaikai išmoksta. Loginių mąstymų, tverti robotus, smagiai praleis laiką, žaist. Ir kaip jiems sekasi tverti robotus? Gerai. Su mielu noru tveria robotus, iš tikrųjų visi. Jiem patinka tvėrimai. Lego yra gyvenimas jųjų. Vaikai, papasakokit, ką jūs čia veikiat? Mes tveriam robotus, tarkim, šiandien su tema mūsų piratai. Ir čia piratas ant Porsche važiuoja. Ir paspaudžiam tokį mygtuką ir jis važiuoja. Patobulinat modelį? Ar tai pirmas jūsų darbas? Ne. Kiek kelintas čia tas robotas? Mano trečias. Jo trečias, mano ketvirtas. Tai kokius dar jūs tvėrėt robotus? Rūšiavimo mašina. Ir ta mašinas tenai lenktynėvom drage ir varom s balionais. Pripučiam balioną ir jos važiuoja. O kur paskui tie modeliai keliauja? Ar juos išardot ir vėl išnau? Tam ir iš tų pačių tveriam kitus. Negaila būna išardyti? Gaila. Tokia čia kasdienybė. Iš vienų robotų kitą dieną jau tveriami nauji, pagal tai, kokia pasirinkta tema. Šią savaitę vaikai kūrė gyvenimą vandenynuose,
nuostabiasias lenktynės, sužinojo apie Lietuvos svarbius istorinius įvykius bei daug įdomių dalykų, kuriuos atrado ne tik internetinėje erdvėje, bet ir kurdami robotus. Stovyklos vadovai pažadėjo, kad ryto pagrindinėje mokykloje robotikos akademija veiks ne tik vasarą, bet bus organizuojami užsiėmimai ir prasidėjus mokslo metams. Štai tiek informacijos ketvirtadienio žiniuose. Visiems linkiu gražaus vakaro, iki rytojaus. Iš sena gimsta nauja. Pačiame Marijampolės centre, Kudirkos gatvė 47A, kur neseniai dar Norfos būta, Kudirkos turgus modernus ir patogus jau greitai bus įkurtas. Išnuomojama prekybai patalpos, prekystaliai ir šaldymo vitrinos. Dėl smulkesnės informacijos kreipkitės nurodytų telefonu arba elektroniniu paštu. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pūs pietryčių krypties vėjas, jo greitis 4 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 20 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus apsiniaukusi, kritulių nenumatoma. Vėjas pietvakarių krypties 8 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 21 laipsnis šilumos.